Nenoriu sakyti, kad yra tame pliusų, kad mamos nėra, bet tiesiog nėra viskas taip blogai. Ir kada pagalvoji, tai jeigu jį čia būtų dabar, arba turbūt anksčiau, nes dabar jau kaip yra keliai ir į kitas šalis, ir galbūt būtų proga kaip nors kitaip gyvent, bet iš tiesų tai, jeigu anksčiau jį būtų čia likusi Lietuvoje, tai turbūt būtų blogai, būtų žymiai blogiau ir aš net nenoriu įsivaizduoti, kaip būtų, nes manau, kad būtų tikrai blogiau ir aš turbūt čia nesėdėčiau. Tėveliai yra Norvegijoje. Mes neturėjom už ką duonos valgyti, neturėjom ką gerti. Nu, turėjom ką gerti, aišku, bet mes turėjom labai mažai pinigėlių. Ir jie nusprendė išvažiuoti į Norvegiją dirbti. Bet paskutinės akimirkas, tai aš žiūrėjau ją ir gėrėjusi. Aš galvojau, kaip jinai tolsta nuo manęs. Ir tokiam ilgam laikui. Kad vis tolsta ir tolsta. Iš tikrųjų buvo baisu. Jeigu anksčiau ji būtų čia likusi Lietuvoje, tai turbūt būtų blogai, būtų žymiai blogiau ir aš turbūt čia nesėdėčiau. Nes aš manau, tiek jau, kai jisai grįžti, aš jau būsiu pakankamai didelė. Ir aš jau gal net negyvensiu tuose namuose. Norėjau užsidirbti pinigų ir pastatyti Lietuvoje nuo savo namą. Aš tai manau, kad yra labai, nu, labai blogai išvažiuoti į užsienį tėvam ir palikti vaikus. Nes tai yra taip neteisinga paprasčiausiai. Su vaikus myliu, kai mama yra, sakau, bendrausiu su jais nei kiek ne kitap, kai su savo vaikais. Aš noriu turėti karjerą, o žinau, kad Lietuvoje ne viską galiu. Suprast vaikus, daugiau močiutėm bendrauti su vaikais. Aš neskaitau, kad aš esu nutolus nuo vaikų, ar aš esu bloga mama. Nemanau, kad užsienį, taip sakant, dirbant galima, tai yra tas pats iš esmės. Tai kažkodėl visi nori inteligentais čia būti, o tenai gali juodą darbą dirbti, taip sakant. Tai va. Bet aš, pavyzdžiui, manau, nežinau, kad ir kažkaip verštis diržus ar kažką reikia, bet kad bent jau iki tol, kol galima, tai šitą, tai kad vaikas auktų, taip sakant, su abiem tėvais. Aš pats galvoju išvažiuot. Nes du vaikus išlaikyti vienam dirbančiam šeimą, tai ir vienam darbė dirba neįmanoma. Ne, tai važiuoti, jeigu vienas iš tėvų įsidarbina legaliai, tai už vaiką kiekvieną gauna nemažą sumą pinigų. Kitaip nėra prasmės važiuoti. Vaikai turi būti kartu su tėvais. Vis tiek, vaikam yra svarbiausia tėvai dėmesys, pinigai dar ne viskas. Aš, pavyzdžiui, dabar dviejose darbuose dirbu ir aš labai jaučiu, kai pasikeitė viskas. Vaikai tikrai prarado dėmesį mano. Jiems sunkiau žinoti. Bet va dabar reikia pasirinkti ir aš tikrai pasirinksiu vieną darbą, nes nu, vaikam be manęs yra negerai. Mes gyvenom normalioje šeimoje, viskas buvo gerai. Ir kaip tais laikais buvo populiaru, kad verslą bandė šeima, mama tėtis ten daryti ir kaip tais laikais labai populiaru buvo Rusija ir panašiai, vis tie prekiavimai, pardavimai ir
Ir iš pradžių buvo gerai, o paskui po truputį ir iki nulio. Tada jau į minusą ir tada buvo blogai. Labai blogai. Ir tada reikėjo kažką labai rinktis greit. Ir iniciatyvos ėmėsi mama. Ir jį išvažiavo į Ameriką su mintim, kad tai truks metus, 2 metus, kol bus atiduotos polos ir tada jį grįžt namo ir vėl mes gyvensim kaip normal šeima. Va, aš jos nemačiau beveik 10 metų. Ne, nebuvo taip sunkiai, kad gyventumėm. Turėjom viską iš tikrųjų, ko reikėdavo. O kodėl išvažiavo, gal geriau norėjęs, nežinau jam. Kad čia būtų kažko labai trūkę, tai nebuvo taip. Ir kur gyvent turėjom, ir dirbo, bet gal jis norėjo pabandyti pasižiūrėti, kas ten tokio. A tai nepilnai atliekė namų darbą? Blogai vaikinė? Čia jaugi mokytojus komandą pasižiūrėti. Kaip mada tau gerai sekas, tu čia tu ne, o kaip rašyt? Ne, va čia paskaityk. U, N. U, N, I, S. Mama jau seniai galvojo apie išvažiavimą. Aš tai ją suprantu ir manau, jinai, aš ją palaikau. Aš jai sakiau, kad gerai, kad neišvažiuoju. Nors man tai nepatinka, bet aš ją palaikiau. Ir klausiai, labai dažnai jinai klausdavo mano ir brolių nuomonės, ar mes ją palaikom, nes jeigu mes būtume sakę, kad mama, tu tikrai nevažiuok, jinai tikrai būtų neišvažiavus. Aš niekada negalvoju paprašyti, kad jinai pasiliktų. Aš visada ją palaikiau ir sakiau, tu tik tai važiuok, o viduje aš nenorėjau, kad neišvažiuotų, nes man gaila. Vat verkė, jinai verkė vaikai, bet gyvent reikia žiūrėti į priekį. Paskutinė dienas, tai aš dar taip visko nesureikšminu, bet paskutinės akimirkas, tai aš žiūrėjau ją ir gėrėjusi. Dėl pinigų, galvojat, kad čia vaikus palikti nelengva yra, tai yra sunku. Siuvykloje dirbo 706. Tai kaip dirbo daug, tai skaitau vergės, Zauros, tie buvo prie konvėjerio to sulinksta rytė, vakare pakyla ir 600 gauti ir nieko daugiau ant maisto. Sugalvojo, kad draugai visi užsienį kiek, su kuo pasikalba žymiai geriau, uždirba. Išeina ryte į darbą, tai jinai bučki vienam kitam, vaikai vėl laukia, žiūro į kelią, kada pareis vakare vėl. Bučkiais apdalino, tuoj vienas pasakoja, ką mokykloje sekėsi, kitas, kaip jam sekėsi. O dabar sakau, kam jie pasipasakos, kai tavęs nebus. Aš manau, kad tu kartimu, kaip mama, niekada nesusirasi. Mes turim daug visokių paslapčių su jie ir viską pasakojam. Aš tai vaikus myliu, kai mama yra, sakau, bendrausiu su jais nei kiek, kai su savo vaikais. Jie man tikri vaikai atrodo, tai anūkai, bet iš tikrųjų tai jie man. Kai mano vaikai aš mylėjau, tiep aš juos myliu ir su jais bendrau. Ir jie čia nejaus tokio to mamos gal nebuvimo. Aš nesitikėjau tokio didelio močiutės rūpinimuose. Jis labai pradėjo rūpintis, viską žiūrėt labai. Tu galima sakyti, jis jautė į mamos vaidmenį ir man labai nepatinka. Mes su mama galvojam, gal iš čia išsikraustyti ir kažką toliau daryti. Ką patartumėt močiutė? Suprast vaikus. Daugiau močiutėm bendrauti su vaikais. Su jais reikia ir padūkt, ir rimtai pakalbėt, ir juos palaikyt. Tada močiutės visus susitvarkys.
Aš pagalvojau, kad aš jau savo vaikus užauginau, dabar nu, padedu anūkus augyti. Aš juos ilgydavau, išleidus, buvau į darbus, viską. Bet kad man teks dieną naktį su jais būtų, tai negalvojau. Jauna šeima nori turėti ir tą, ir tą, ir tą. Nu, nėra galimybių, nu, reikia save aukoti, reikia kažką tai daryti. O jei tu materialiai negali padėti, tai nors kita pusė padedi. Vaikai sugalvojo išvažiuoti užsidirbti pinigų. Gyveno labai prastom namelį, norėjau būto, o čia iki būto sutaupyt, reikia su to minimumu nevalgyti visai šeimai. Nieko, kad ne, nu, vienu žodžiu, dėt, oru gyvai būt. Ir kažkaip tai. Ir mes važiavom tik sezonui. Ir mes iš pradžių važiavom, iš tikrųjų važiavom su labai rimtu tikslu ir tokiu visiems labai aiškiu. Jeigu mes išvažiuosim, užsidirbsim, nusipirksim namus, nes mes jų neturėjom. Teko užbandyti viską praktiškai viską. Su gėlėm dirbau, sodų sodinau, medžių sodinau, mišką pjoviau, gyvulius prižiūrėjau. Ir tais pirmais metais užsidirbom tuos savo namus. Ir grįžom namo ir buvo kažkoks tai potraukis. Iš tikrųjų buvo potraukis. Grįžti atgal ir ne tame, kad ten tų pinigų sidirbi, bet... Tiesiog traukė, aš tikrai traukė, mane tai traukė. Ir aš būdavo vėliau, tai pagalvoju, jau nebevažiuosim, jau tikrai nebevažiuosim. Man tai iš viso neturi su kuo pykti, su močiute kartais, kaip apsipykstam, tai už jai nenoris ir apsiverkti kartais, nes mamos trūksta šalia. Kartais labai būna blogai, pavyzdžiui, tikybos mokytoja, nes aš tikybą pasirinkau, tai va, tikybos mokytoja šneka ir apie tipų šneka, man tai pasidaro, taip širdį, tai suspaudžia net ašaros kartais išrieda. Dėkui, mano tada labai nejauko, kad visi su tėvais namuose, o aš su močiute ir broliu. Ir kažkaip tai, nu ir bandydavom ir vienur, ir kitur. Ir čia dirbdavom, ir grįždavom į Lietuvą, ir Lietuvoje bandydavom dirbti, bet tikrai Lietuvoje nepavykdavo matyti ateities. Čia yra skiriasi darbas ir statuje visai kitaip daro, negu Lietuvoje. Jie daro lengviau, kažkaip tai Lietuvoje, tai daugiau fizinės jėgos naudojama Lietuvoje. Čia daugiau technika dirba negu žmogus. Kiekvienas norvegas skaičiuoja, jie mėgsta irgi skaičiuoti ir jie taupo ir tenka visaip tenka padirbti. Kada darbas vyksta, ta diena tikrai trumpa būna. Nepriklauso, kada dirbi, jau tau iš apačios reikia, leiskis jau viskas, važiuojam, jau laikas miegoti. Jau laikas vakarieniaut važiuoti, jau viskas, baigiam darbus, o da tu tai insidirbęs, atrodo, kad da dirbsi ir dirbsi. Man darbų sąlygus visiškai nesiskiria. Nėra, kad aš lietuvis ir ten mes pasėdėsim, o tu eik padirbėsi. Tave vertina kaip darbuotoja ir jeigu, tarkim, tu susirgai, niekada tau nepasakys, kad tu turi ateiti į darbą, o jeigu ne, tai už durų laukia 100. Į žmogų žiūri žmoniškai, skirtumas yra direktorius pasiėmė šluotą ir šluoti. Iš tikrųjų, ir aš sakau... Jis jaugiau nejaus ten kažko tai.
gali pats apsirengti darbiniais rūbais ir eiti. Iš tikrųjų, pradėjau dirbti viešbutį ir atidarė naują aukštą. Ir tiesiog mūsų buvo galbūt per mažai, mes nesuspėjom. Mums reikėjo išvalyti visus paruošti kambarius, nes kitą dieną buvo užsakyti jie ir savininkas užsidėjęs darbinius drabužius. Jisai šlavė, jisai siurblevo, jisai vonę plovė, jisai viską. Jo dukra kambarius tvarkė lygiai taip pačiai su mumi ruošė kambarius ir dar ateidau atnešė, atsimenu tada kavos termosą ir bandelių ir viskas, sako, pertrauka, mes jau ilgai dirbam. Būna grotos ant kelio, va, dabar va šitojo vietoj čia. Bet man kažkaip... Aš geriausiai tai mėgstu statybą, bet gyvulių, tai čia yra, aš galiu pasakyti, kai hobi mano. Tvartas man tai viskas, aš į tvartą einu ir nu, jaučiu malonumą dirbti jame. Pamatai karvės pradžias. Paprasčiausiai jaučiu malonumą dirbti, prižiūrėti, tvarkytis ir... Ir tikrai, kada būna galimybė, niekada neatsisakau nuvažiuoti ir padirbėti. Tikrai, kada galimybė yra, tai stengiuosi išnaudoti tą galimybę. Nors kas Gintarė labai nepatinka. Taip, taip, ką pasirenki? Darbą ar namus? Bet jeigu tau atsipalaidavimas yra tvarti, tai prašau, man tai tik į naudą. Mums į naudą. Tas pats ir žvejyba. Jo, mūsų biudžetai į naudą. Prie ežerų nuvažiavęs, labai gerai atsipalaiduoja, labai pailsiu. Ir labiausiai ko trūksta, tai vaikų trūksta, kad jų nėra čia dabar su mumis. Bet mes niekada per prievartą jų nevertėm. Kad jie turi būti sunku. Tikrai niekada nevertėm, kad čia jų pasirinkimas. Čia jų pasirinkimas. Ir mes, aš sakiau, mes su Mindaugu kalbėjom. Tai duodam laiko apsispręsti. Kad... Taip, ir aš su Mindaugu va kalbėjau ir aš sakau, tegu galvoja, tegul pasirenka, kur jiem, jie pamatė, jie žino, tegul pasirenka, mes jų niekada neversim. Iš tikrųjų, nu niekada neversim, nesakysim, kad jūs truks plyš ir jūs važiuokit čia ir būkit su mumis. Nu, tiesiog mes norim išlaukti tą laiką, kai jie patys apsispręs, kad jie nori norim, čia. Norim, važiuojam. O mes tai laukiam to laiko labai. Laukiam ir paraginam. Ir paraginam. Kūretą. Noriu labiausiai gyvenime gyventi Norvegijoje. Man čia labiau, man ten ir čia, aš čia gimiau. Čia mano gimtųjų šalis, Lietuva. Galėčiau pasidalyti dvi pusės ir čia gyventi ir Norvegijoje. Tai kad čia visas dangus matyti atviras, o Norvegijoje kalnai įstojęs. Aš galėčiau va dabar nusipirkčiau bilietą ir skriščiau. Bet kada? Kad ir va rytoj ryte, ir va dabar, atvežtų bilietą ir skriščiau. Visiems laikams skriščiau. Jis labai bijodavo savo dviratį palikti, bet kur, jis tiesiog jėtus, kaip aš čia nueisiu, čia dviratį, sakau, jaunelį, gali čia palikti, niekas jau neims. Kaip tai mamytė, neims jo, nu kaip jis neįsivaizduoja, kaip tai čia bus, jeigu jisai paliks neprirakintą, be priežiūros dviratį. Sakau, jaunelį, čia jeigu žmogus žino, kad ne jo, tai jis ir neims. Man ten galėtų apsimainyti žmonėm. Kad čia būtų geresni, o ten blogesni. Nes man labiau patinka Norvegijoje, nes ten mandagų žmonės. Viskas kitaip.
Aš nežinau, Norvegų irgi nėra labai daug, jų gal 4, irgi dar virš 4 ten tų milijonų, tarkim iki 5, lietuvių yra 3 milijonai, bet kažkodėl lietuviai visam pasaulyje spaudos puslapiuose lietuviai užmušė, lietuviai apvogė, lietuviai tą padarė, lietuviai tą. Bet vat kažkodėl apie Norvegus tai nerašo. Norvegijų irgi atsiliepimai, ne kokie. Kuo tu norėtum Norvegijoje užaugęs būti? Norėčiau būti policininku. Gaudyti lietuvių vagis, norvegų vagis, jeigu ten da tokių yra. Su Jonu tai problemų nėra, bet su Paulina. Paulina tiesiog, jinai griežtai pasakė, kad jinai neliks. Aš bandžiau juokauti, kad jinai eis į mokyklą čia, kad mes jai važiuojam drabužius pirkti ir kad visas priemonės mokykla, ir jinai labai verkė, apsiverkė ir po to aš... Jis patikėjo, kad taip ir bus. Taip, aš ją norėjau, tiesiog aš sugalvojau tokį, nežinau, netinkamą būdą, bet tiesiog taip norėjau pažiūrėti reakciją tiesiog. Ir jinai pradėjo verkti. Ir po to aš sako atsiprašiau labai iš tikrųjų, paskui aš pagalvojau, kaip tam vaikui sunku taip staigiai. Tiesiog aš manau, aš važiuosiu. Kažkaip reikia perlaužti save, kad reikia ten važiuoti ir viskas. Ir būti su šeima, tai reikia kažką padaryti. O dabar, kadangi jau vyresni ir aš ir broliu, tai jau pamastom, kad geriau važiuoti negu likti čia. Nes aš... Aš noriu turėti karjerą, žinau, kad Lietuvoje ne viską galiu aš padaryti. Gal galiu ir neįstoti. Manau, kad grįšiu į Lietuvą atostogauti, bet man atrodo, ten bus mano šeima ir bus mano darbas. Nes visai kitos sąlygos ten gyventi. Čia gyvena mano močiutės, mano seneliai, draugai. Sakau, norėčiau ten nuvažiuoti. Pasižiūrėti, kas ten, kokia irgi tenai aplinka, bendravimas, bet kad viso šito, kas mane dabar supa palikti, tai aš tikrai ne, nesutikčiau ne už ką. Tai jeigu ir išvažiuočiau, tai sukaktų 18 ir grįžčiau čia vis tiek. Viena jau savarankiškai, bet grįžčiau. Tai yra, kad ir vaikai išvažiuoja ten gyvena, bet aš manau, kad tai yra blogai. Aš tai visai nenorėčiau išvažiuoti. Aš nenoriu palikti visų draugų čia ir į kitą šalį gyventi ir visas gyvenimas pasikeistų ir man tai yra nepriimtina ir aš tikrai nenoriu. Nepatiktų man ten gyventi. Ten gyvenimas darbas. Ten dirbi. Išeiginės va ir viskas, vėl dirbi. O kam sudaryti vaikam kalėjimą? Tai kas nuo to lengviau nebus, kad tu jį... Atsiveši čia ir uždarysi, tu jam sakysi, tu eik ten, tu čia būk ir viskas. Ir vaikas gali nuo tavęs taip užsisklęsti ir gali taip po to tavęs nekesti, kad aš taip, pavyzdžiui, nenorėčiau taip. Jie turi vis tiek, jie turi savo nuomonę, jie žino kaip. Jie būtų mūsų vaikai. Kad mūsų nėra kartu su jais, tai yra, aišku, minusas. Bet aš, pavyzdžiui, mes viską žinom, ką jie veikia ir ką jie daro. Mes bendraujam. Iš tikrųjų, mes bendraujam. Mes skambinam kiekvieną dieną. Aš tiesiog su Paulina tariuosi ir aš dabar viską žinau, kaip ten kas vyksta ir Jonas kaip ten kas vyksta. Aš neskaitau, kad aš esu nutolus nuo vaikų, ar aš esu bloga mama. Šito aš tikrai nesakau. Aš galbūt blogesnė mama būčiau Lietuvoje iš tikrųjų. Nes aš būčiau pikta. Nes jeigu aš Lietuvoje dirbdama dirbu, taigi aš parėjus namo, kiek aš laiko turiu vaikam? Tiesiog iš darbo paskambini ir nurodai. Tu padaryk tą namuose. Ir tada tikrai irgi nematai tų vaikų ir tada rūpi ir už būtą susimokėti ir pragyventi ir ką tu išgirsi ryte, ką tu ryte išgirsi nuėjęs į darbą ir da paskui kita problema kyla, ar sumokės ar nesumokės tau darbe. Mano mama dabar yra Amerikoje ir aš gyvenu viena su seserios vyru jau gal 4 metus.
Ir man iš tikrųjų labai gerai sekasi, bet labai pasilgo mamos. Jie, aišku, manęs labai pasilgo. Mes nesimatėm, bet mes per kamerą vis laik matėmės. Kalbamės per Skype, per telefoną, per visur, kur tik galima ir beveik kiekvieną dieną. Ir viską jinai žino, ką mes veikiam kiekvieną dieną ir panašiai. Ačiū, taip gerai. Nelįsk, mes jau. Priminė čia. Ilgau, mamos. Gerai. Priminė čia. Viskas gerai. Mažut gerai. Ir mes labai vieną kitą mylim su mama. Viskas bus gerai vieną dieną. ~90 kampų apsisuko mano gyvenimas ir aš esu dabar beveik gerai jaučiuosi ir tas žinojimas, kad man nėra mamos šalia, anksčiau jis labai man labai buvo sunku tai suprasti ir pripažinti, bet dabar aš supratau. Aš esu tikinti ir tikėjimas man yra labai daug reiškia mano gyvenime ir turbūt dėl to aš pradėjau kitaip mąstyti apie visą gyvenimą savo ir apie tą gyvenimą be mamos ir tiesiog taip turėjo būti, taip yra ir tai yra ir bandymas. Ir tai bus į gerą. Tai yra į gerą. Tiesiog taip turėjo būti. Taip reikėjo, nes aš anksčiau laiko subrendau ir pradėjau žiūrėti gyvenimą, sakė taip, ir tai yra gerai, nes yra sunku. Man yra sunku ir buvo sunku, bet aš ištvėriau ir ištvėriau ne viena, o ištvėriau su mama, nes nors jos ir nėra čia, bet mes labai artimos ir tai yra labai gerai ir galbūt net ir suartinamus, nes aš esu gyvenu dabar palaukimu ir aš esu labai laiminga. O kas yra tau patys artimiausi žmonės, kuriuos tu myli, kuriuos tu brangini, kurių tau reikia, kad jie būtų prie tavęs? Tėvai ir geriausi draugai. Būtų taip. Vis tiek aš susiskambinu, ten pašnikam, tas pats kaip ir vienas kitą matytume. Galima skaityti taip. Linksma, man, kaip paskambina šiaip. Nu, tai ką iškart gali pakilti. Pašnikėsi su mama, su tėvu. Kaip tu jauti, tas išsiskyrimas, ar jisai jūs nutolina, ar jisai jūs suartina? Netgi manyčiau, kad suartina. Galbūt. Nes tikrai gal irgi dažnai bendraujam. Taip. O kai buvo čia Lietuvoje, dar neišvažinėjo į Airiją, tai ką žinau, aš net apie tai net negalvau, kad jie gali kažkur išvažiuoti. Tenais, tai buvo taip, vis tiek išeidavo su draugais, ten taip toliau, tenais tėvai, tenais ryte, vakare, taip, dauguma vaikų, taip, paauglių, viską. Šiaip iš tikrųjų, tai man būtų priimtiniausia, jeigu tėtis grįžtų ir viskas būtų taip kaip buvę ir tiesiog gerai gyventumėm čia. Aš jo pasilgstu, kai jo ilgą laiką nėra. Bet kai jis parvažiuoja, kartais tai būna, kad
Norisi, kad vėl išvažiuot. Nu, aš esu savarankiškas žmogus. Jau nuo pat vaikystės, bet man vis tiek trūksta to savos erdvės, to tokio savarankiškumo. Aš labai iš tikrųjų skubu užaugti, kad gyvenčiau vat savo. Ir žinau, kad tai yra labai blogai, kad aš paskui norėsiu vėl būti mokinukė ir laksyti mokyklos kalidariais, bet nu, vat noriu tiesiog savo aplinką, savo erdvę susikurti, vat kaip man patinka. Nes aš manau, tiek jau, kai jisai grįžti, aš jau būsiu pakankamai didelė. Ir aš jau gal net negyvensiu tuose namuose. Neužilgo būstimų kartu, manau, kad vis... Mums liepia visi, liepia į Norvegiją. Pavežtis vaikus pasiimti šiandien, greičiau jūs čia yra. Ir taip, jo, jūs ir... sako, vieną kartą nesiblaškykit. Pasiimkit, atsivežkit ir viską. Ir viską. O kur jūs norėtumėt, kad jūsų vaikai gyventų, kad jie kurtų savo gyvenimą? Čia jau jų apsisprendimas. Tiesiog, kur tu jautiesi laimingas, kur tu esi reikalingas, kur tu matai savo ateitį. Vat man atrodo, va ten tu esi laimingas. Jonai, ar tu sapnuoji tėvelį? Labai retai. Labai, labai retai. Traškučius. Dažniausiai sapnuoju traškučius, kaip aš juos valgau. Nu, bet... Nu, ką man padaryti, aš jų nenoriu sapnuoti. Aš noriu daugiausiai tėvelį sapnuoti. O kodėl tai? Todėl, kad man... Nu, nes aš jų nemėgstu. Nemėgstu traškučių, bet aš sapnuoju, kaip aš juos valgau.